įdomiausia darbo dalis man asmeniškai yra pati kelionės kūrimo pradžia. Tai labai priklauso nuo pačio kliento, nuo pačio žmogaus. Mūsų visi klientai tarsi, kaip pasakyti, yra mums šeima, jų vaikai su mumis užaugo. Tu prisimeni, kad yra kliento į kažkokią tai ypatingą progą, ar jau laikas atostogauti ar panašiai. Ir tada jau prasideda tas visas kūrybinis darbas. Gali kurti dieną, gali kurti savaitę, gali kurti kelis mėnesius ir didelė kelionė greitai nesidaro. Tai jinai reikalauja savaičių. Važiuoji, plauki, nardai, skrendi su helikopteriu, kopi į kalną. Kuriu, paišau, dėlioju. Nes tu žinai, kokį restoraną jisai mėgsta, tu žinai, kam jisai alergiškas, tu žinai, ar jisai nori eiti, ar jisai nori joti, ar jisai nori prabangios mašinos važiuoti. Nebijokite į tą pačią šalį sugrįžti ir dar kartą, nereikia nuvykus dirbti. Dėkingi klientai labiausiai jaučiasi turbūt už tą visumą, už tą kompleksinį gerą jausmą, kai grįžta ir sako, tikrai, pavyzdžiui, nesitikėjom ne tik dėl viešbučio, bet ir dėl krypties, kad va taip patiks. Ir kai tu skaitai, ir kai jis įrašo apie kelionę, kaip sekėsi, kaip buvo, iki smulkmenų, čia yra nuostabiausia, ko gero šito darbo dalis, tas feedbackas, bet žodžiais, ar ne, kai pasako ačiū ir kai papasakoja, tai šitą pasakojimą klausytis arba skaityti yra mano atpildas. Šitas darbas atneša labai daug gerų emocijų. Tai tas ir veža labai, kaifuoji nuo to iš tikrųjų. Keliauju kartu už nugaros tam žmogui.